rungtynės buvo pačios sunkiausios Klaipėdos miesto pavasarį įmonių taurėje. Tai iš tikro, gal čia tiek ir mano kaltė, nes padariau anksčiau rungtynės ir mes turėjom problemų šiek tiek su susirinkimu prieš varžybas, kad gerai apšilti, bet jau yra mūsų problemos. Aš pats vakar darau per daug klaidų savo, tai šiandien buvau, sakykim, pats savo šešėlis, tai norėčiau vieną atsiprašyti už tai, kad daug metimų pranešiau, keletą klaidų sprendimų priėmiau, tas irgi įtakojo rungtynių pradžioje, kad mes atsilikome ir šiaip nenuvertinu, labai kibiai gynėsi, taktiškai protingai žaidė, kovojo, manau, varžovų pritrūko smolą, nes buvo tik sekiliese, tai jie, manau, rungtynių gale tiesiog pavargo, kovėsi iki galo, mums tiesiog rungtynių pabaigoje įkrito du sunkesnės tritaškiai metimai, tas ir nulėmė pergalę lygių varžovų dvikovą. Tai ką, atsiliko lygos lyderių dvikova, gaila mums nepasisekė, jam pasisekė, bet čia, kaip sakant, grupės varžybos, dėl geresnės grupės vietos, gaila ten žais papildomą etapą. Kas lėmė tą laimėjimą, atsipalaidavom per anksti, patikėjom pergalę, šiaip iš pradžių 3,5 kėlinių bėgom, pirmavom, viskas buvo gerai, bet kažkodėl po vieną pradėjom žaisti ir atidavėm pergalę, neištraukėm. Taip kad nepasisekė, ačiū.